Sveiki, gerbėmiai. 19. 2024 metų savaitė ir 19. mūsų susitikimas. Pasipošiau šveicariškų švarkų. Iš esmės tai reiškia, kad šiandien šiek tiek pakalbėsime apie Šveicariją. Žiūrime į skaidrę. Čia prieš 2 metus aš filmavau laidų ciklą propagandos diagnostika. Ir nuotraukai matom, vienas mano mėgstakiausių pašnekovų buvo Valdas Rakutis. Tarp kitko apie sukilimus, kur aš kalbėjau 18 susitikimo metu. Jisai tikrai būtų geras pašnekovas ir papasakoti. Kitas piešinys šalia yra...